Labas vakaras visiems krepšinio gerbėjams. Sveiki atvykę į Prienus, kur čia didžiulė krepšinio šventė vietinė. Mūšis su Vytautu, jų gali ir pritrūkti dabar. Artūras Valeika pamestas, kerta po krepšiu, gauna perdavimą. Dar liktų sekundė, jeigu Tomas išlaikytų kamuolį iki galo. Trys taškai. Pirmo gretose matė jis visus praktiškai komandos pavadinimus, kokie tik tai buvo komanda. Komandai perėjus į Lietuvos krepšinio lygą. Na, čia Artūras Milaknis nelabai tiki savo bandomą įrodyti tiesą, kad žalgirietis lietė kamuolį. Puikus dabar perdavimas tiesiai į rankas Brokui Motumui. Pirmas prie jo Brokas Motumas, žaidimas vėl per Paulių Jankūną. Na, dabar tiesiog neįkrito iš pokrepšio, nors ir visai gerai pavyko. Logiškai ši wow. Ataka dar geriau pavyksta Vytauto komandai. Artūras Valeika drebina krepšį. Paulius Jankūnas atakoje prieš tai vėl buvo atsidūręs prieš Paulių Ivanauską. Šita mikrodvykova tampa vis ryškesnė šiose rungtynėse. Grįžti į Kauno Žalgirio komandą ir, aišku, žaisdamas prieš Žalgirį. Tik tai dar labiau motivuotas jis. Na, o Bangosas siautėja. Draugai sen atsarginių saulelio dabar taip neliūdnai leidžia laiką. Aišku, šypsenos ironiškos ir dar niekas nieko čia džiaugtis negali. Pagaliau ir sirgaliai primena, kad namų komanda vis tik yra Vytautas, o ne Kauno Žalgiris. Ir šios kaduotės įkvėptas Saulius Kulvietis veikia tritaškį. Gerų progų irgi sunku surasti, prilipęs tiesiog prie jo dabar Edgaras Ulanovas. Sunku, sprendimas, kokį pataiko Tomas Dalininkaitis. Ilgai laukia šio perdavimo Edgaras Ulanovas, gauna kamuolį. Komunikacijos stoka gerokai padidinti. O, dvigubas blokas. Dvigubas blokas ir Kupšas, ir Kulvietis. Nebando prasižengti Vytauto krepšininkai, bet Žalgirio rezultatyvi ataka, sakyčiau, laidos ir laidoja Vytautą šiose rungtynėse, nors ir galime pagirti Virginijaus Šeškaus komandą už parodytą charakterį, už parodytumo ir galutinis rezultatas 55-63.